Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje statybų pradžią simbolizuojanti ceremonija. Į laiko kapsulę dedamas laiškas ateities kartoms, tos dienos laikraščio numeris. Kapsulė įkasama į būsimos dviračių gamyklos pamatus. Išsamiai tyrėme aplinką, kurioje planuojame statyti gamyklą, kultūrą, infrastruktūrą, logistiką, politinį, socialinį klimatą, žmonės. Talentai ambicingi, išsilavinę žmonės yra viena iš priežasčių, kodėl mes čia. Gamyklos vertė neskelbiama, bet kol vyks statybos, įmonė žada įdarbinti apie 30 darbuotojų, daugiausia gamybos ir komandos vadovų. Kitais metais bus įdarbinta daugiau, maždaug 300 žmonių, dviračių surinkimo, rėmų dažymo ir sandėlių logistikos rytise. Dar po kurio laiko planuojama gamykloje dirbs apie 600 žmonių, kurie per metus pagamins iki 450 tūkstančių dviračių. Lietuvoje kuriamos naujos darbo vietos ir toliau auginame mūsų ekonomiką. Antras dalykas, kad tarptautiniai investuotojai žinomi, pasauliniai investuotojai, žinomiausių prekės ženklų dviračių gamintojai, tokių kaip Gazelle, pasirinko Lietuvą, nesvarbu, kad karas, nesvarbu, kad pandemija ką tik buvo ir energetinių iššūkių visi turėjo. Mes esame tikrai geroje kryptyje, turime puikius talentus, kurie yra naudingi ir vertingi tarptautiniam organizacijom, turim puikią infrastruktūrą, kurią galim didžiuotis ir pasiūlyti gamybos investicijoms ir na, tai tikrai kuria Lietuvos ekonomiką ir ją transformuoja. Ir ypatingai tokios tvarios investicijos. Pasak ekonomikos ir inovacijų ministrės, į Lietuvą siekiama pritraukti dar daugiau investuotojų. Toliau dirbam ir su gamybininkais, ir su paslaugų įmonėmis, ir gerų žinių dar tikrai turėsim. Aš tik noriu pabrėžti, kad nesustojo investicijos. Ir vasarą, ir rudenį atidarinėjame, ir naujos įmonės kūrėsi. Tai viskas yra gerai, toliau augam, ir na, svarbu, kad ir talentų būtų, ir kad žmonės na, rinktusi dirbti čia, o jiems būtų mokami geri atlyginimai. Nepaisant pasaulinių iššūkių, skelbiama, kad per praėjusius metus Lietuvai pavyko pritraukti rekordinį skaičių tiesioginių užsienio investicijų. Tai 57 projektai, 5000 darbo vietų, kurios turi būti sukurtos per 3 metus. Beveik 135 milijonai eurų investuotų į ilgalaikį turtą. Į Lietuvą žengia 30 naujų įmonių, dar 27 jau veikiančios Lietuvoje patvirtino plėtros planus. Reporterė Loreta Mačiulienė.